Tai visiems labą vakarą. Šiandien vėl tiesioginis eteris. Sakau vėl, nes vakar kalbėjom kitą temą, tai kuriančios visuomenės temą, o šiandien pagalvojau, kad senokai jau mes nekalbėjom apie asmenybės augimą, apie psichologiją žmogaus, apie dvasinį augimą, gal ir taip pasakyti galima. Taigi kviečiu šiandien jūs vėl pasikalbėti, tik gal tą temą kiek kitokią, nors aišku visą tai susiję ir mūsų visuomenės vystimasis labai susijęs su mūsų kiekvieno atskirai žmogaus vidiniu vystimusi. Taigi šiandien daugiau apie tą vidinį, kiekvieno mūsų asmeninį kelią, kurį mes, turim nueiti šitam gyvenime, mes turim vis dėlto tapti brandesniais, turim tapti išmintingesniais. Ir klausimas, ar ne kam, tai dėl ko, kokia to prasmė, ne čia žemiškoje mokykloje būti, čia bandyti kažkaip tapti jo tobulesniu žmogum, jo vardan ko. Taigi šiandien ir noriu pakalbėti, kad vis dėlto panašu, kad gyvenimas tikrai nesibaigia su kūno mirtimi, ar ne? Ir šiandien būtent tokia tema, kad gyvenimas po mirties. Šiek tiek aš pasižiūrėjau internete, Alatros buvo konferencija, tokia tikrai puikiai didžiulė konferencija, jau prieš porą metų tiesa jinai buvo, bet iki šiol išlieka aktuali, tai jinai taip ir vadinasi. Gyvenimas po mirties, prasimanimai ir faktai. Tai ir ją dar kartą pažiūrėjau ir dar šiaip pasidomėjau šiek tiek. Taigi, tai šiandien ir jūs kviečiu pasikalbėti, labą vakarą, jau matau sveikinasi su manim, ar ne, žmonės, tai smagu, kad jūs jo nemiegat dar ar kitaip kažkur laiko neleidžiat, o čia jungiatės ir mes galim pakalbėti apie tai. Labas vakaras, aha. Sveiki, taigi aš tada tęsiu turbūt šitą temą, jo ir Lina prisijungia, tai jo, manau, kad padės pamoderuoja šiek tiek, jeigu bus kažkokių komentatorių tokių, kurie gal ne visai temą, nelabai supras, ką mes čia kalbam. O visus kitus tai kviečiu iš tikrųjų komentuoti, kalbėti apie tą mūsų kiekvieno vidinį kelią. Vis dėlto mes, kaip sakant, norim ar nenorim, vis tiek mes vystome savo viduje, augame psichologiškai, dvasiškai, kaip be pavadinsi, bet mes vis dėlto gyvenimo eigoje augame. Vieni sako, kad augame per sunkumus, kiti sako, kad ir šiaip per visokias patirtis, per naujus įspūdžius. Turbūt kiekvienas iš jų yra savotiškai teisus, bet faktas yra tas, kad mes iš tikrųjų augame. Gyvendami, spręsdami tas kasdienės problemas, džiaugdamėsi gyvenimu, liūdėdami, vis tiek augimas vyksta. Ir geriau, aišku, kai jis vyksta turbūt sąmoningai, kai mes žmonės galim pasirinkti, ar ne, ką mes... Ką mes būtent savyje norim tobulinti ar keisti, ar kaip čia dar pasakysi kitaip. Taigi šiandien tuo aspektu vis dėlto manau, kad pakalbėsiu, kad tai labai svarbus aspektas iš tikrųjų. Vis dėlto kaipgi su tuo gyvenimu po mirties. Toks klausimas, aišku, kiti gali sakyti, ir kam čia iš vis, kam čia apie tai kalbėti, ar čia turi kokią nors prasmę, reikšmę. Tai vis dėlto aš kuo toliau gyvenu, tuo labiau man atrodo, kad turi reikšmę, turi prasmę. Iš tikrųjų, tai yra svarbi tema. Ir pabandysiu kažkaip paaiškinti, kodėl tai svarbu. Pirmas dalykas, tai turbūt bendrai priimti tą faktą, kad mes esam, ne vien kūnas, ar ne, kad mūsų gyvenimas tęsiasi ir kūnui
ir širdžiai sustojus, ir kai smegenų veikla nustoja, smegenys funkcionuoti, vis tiek mūsų gyvenimas tęsiasi. Tai va toks, tas suvokimas, supratimas iš tikrųjų keičia mūsų dabartinį gyvenimą. Tada mes tikrai galim daug lengviau žiūrėti į visą tai, kas vyksta aplinkui. Nesureikšminti taip smarkiai tų problemų, kurios yra dabar, kažkaip pasižiūrėti lengviau į jas, gal net šiek tiek su jumoru. Ir tas vat, mums iš tikrųjų leidžia gyventi šiek tiek lengviau čia. Galų gale, ta pati mirties baimė, ne? Tai čia jau ir šiuolaikiniai visi psichologai, mokslas tą pripažįsta, kad žmoguje, kiekviename žmoguje yra, mes turime kiekvienas tą mirties baimę, tik ta mirties baimė, vėlgi gali būti labiau, mažiau įsisąmoninta. Kuo mažiau įsisąmoninta, tai tuo labiau jinai reiškiasi mūsų gyvenimą per kitas kažkokias baimės. Mesgi visi kažko bijom, ar ne? Ir labai dažnai, kuo toliau, tuo aiškiau psichologai kalba, kad dažniausiai visos mūsų baimės kilusios iš tos pirminės tokios baimės. Tai yra baimės, kad mes mirsime, tas jo žodis mes, reiškia, mes save tapatinam su kūnu ir iš tikrųjų tai nebūtis yra baisu, kiekvienam žmogui. Totali tokia nebūtis, vis dėlto mes esam gyvos būtybės, kaip ir kiekviena gyva būtybė turi norą gyventi ir jinai nenori nebūti, jinai nori būti, gal taip sakyčiau. Tai gal ir pakalbėkim šiek tiek, tuoj paskaitysiu komentarą, Lina rašo, žemėje esame ne veltui, čia mokomės, tobulėjame, išsigryniname talentus. Taip, aš irgi manau, sutinku visiškai, kad taip ir yra. Bet vis dėlto gal dar mums bus lengviau mokytis, dar mes kažkaip galėsim labiau džiaugtis gyvenimu, kai atsakysim savo šitą klausimą. Vis dėlto, kasgi vyksta po kūno mirties. Taigi mes jo nežinom, reikia čia irgi būti objektyviai kalbėti, ar ne, kad mes nežinom, nei vienas iš tikrųjų negrįžo iš ten, taip sakysim, ar ne, bet vis dėlto yra ir vis aktyviau yra tyrinėjami tie taip vadinami terminas yra, ar ne, artimi mirties patirtis, artimos, gal taip lietuviškai, ar ne, artimos mirties patirtis. Tai yra žmonės, kurie, pavyzdžiui, klinikinę mirtį išgyvena, bet paskui atgaivinami, kurie ten komoj pabuvę sugrįžta atgal. Tai mokslininkai iš tikrųjų su jais kalba ir tikrai iš tikrųjų įdomias tokias išvadas daro. Žilvinas rašo, ar bijai mirties? Tai jau sakiau, kad kiekvienas žmogus bijo mirties. Vieni gal labiau tai įsisąmonina, kiti ne, kiti sako, kad mes nebijom, bet iš tikrųjų, jeigu dabar jūs pajaustumėt, suprastumėt, kad mirtis už čia pat, tai manau, kad visi emociškai reaguotume. Netikiu, kad nors vienas žmogus galėtų ramiai taip visiškai tą žiūrėti. Taigi, tai šiandien ką aš jums noriu, šiandien truputį tokio kaip eksperimentinis mūsų laivas, nes aš noriu pabandyti ir parodyti jums tokias skaidrės ruošiau. Jeigu pavyks tik tai. Dabar žiūriu taip. Ar čia tokia galimybė yra? Taip, gal pabandysiu apsukti kamerą, parodyti savo ekrane. Skaidrę tuoj mes pabandysim. Taip,
tuoj bandysim ir pasižiūrėti. Va, tai tikiuosi matot, ar ne pats geriausias turbūt vaizdas jo, bet ką darysi, čia pradžia tokia, tai va, čia matote šitoj skaidriai nuotrauką, o toks žmogus ar ne, gal kas nors jau jį žinote, tai yra Raymondas Moody, jis yra toks pradininkas, sakysim, iš tų šiuolaikinių tokių žmonių, kurie tyrinėjo jo tas patirtis žmonių, kurie pabuvo, pavyzdžiui, klinikiniai mirti ir po to sugrįžo, jis juos apklausinėdavo. Tai va, jisai jau 1975 metais tą pradėjo, toks, sakysim, buvo pradininkas, mokslininkas, pabandęs apibendrinti šitos dalykus ir va, jis apklausė 150 žmonių, kurie pabuvo klinikinėje mirtyje ir sugrįžę ar ne, paskui apklausė ir iš tikrųjų net knygą parašė, tai va ir net į lietuvių kalbą yra išversta Raymondo Moody knyga. Jo, tai kam įdomu, galėsit pasiskaityti. Tai va. Jisai irgi padarė tokias išvadas. Taip, atsiprašau, jo. Truputį man čia dabar kita peršoko jau skaidrė, pirmas kartas, tai aišku, man problemų yra, tai gal grįšiu aš tada prie... Vėl save parodysiu, tuoj su skaidrėm pabandysiu susitvarkyti, dar kartą parodyti. Tai va, tai ką aš sakiau, jo apie Raymondą Moody pradėjau kalbėti, kad jisai knygą išleido Gyvenimas po gyvenimo, vadinasi ir į lietuvių kalbą yra išleista. Ir jisai pasakojo, kad dauguma iš tų žmonių papasakojo, kad po klinikinės mirties jie buvo atsiskyrę nuo savo fizinio kūno ir tarsi pašaliečiai žiūrovai galėjo stebėti, kaip jų kūną ten operuoja, tvarsto, stengiasi atgaivinti. Jie suvokė turį kitą kūną, kuris esąs kitokios prigimties negu fizinis kūnas. Jų kūnas nustojęs masyvumo ir galės lengvai praeiti pro bet kurį daiktą. Jie buvo patekę į kitą egzistencijos sferą, kurios nebevaržo erdvės ir laiko matavimai. Tai va, toks iš tikrųjų pakankamai garsus mokslininkas, ar ne, jisai parašė tą knygą ir iš tikrųjų vis toks pradininkas buvo vakaruose, kuris pradėjo, Renata ir klausė, kaip knyga vadinasi, tai knyga ir vadinasi taip, dar kartą va, Gyvenimas po gyvenimo, Tai turbūt verta paskaityti, vien tam, kad vis dėlto taigi liečia mus visus. Tai iš tikrųjų liečia mus visus. Šitas klausimas vis dėlto, kasgi yra po kūno mirties, ar ne? Tai va, jisai buvo pradininkas, paskui buvo... Tiek to, gal aš jums nerodysiu skaidrių, vis tiek čia man kol kas dar reikia techninius dalykus išspręsti, sunkiai sekasi, bet galiu paskaityti. Kitas iš jų buvo Jeffris Longas, čia jau gydytojas, jis ir dabar yra, jisai dirba, kiek aš žinau, dirba Indianos ligoninėje. Ir taip pat parašė knygą Gyvenimo po mirties įrodymai. Tačiau šitą knygą, man atrodo, nėra išversta į lietuvių kalbą, tai galit kas norit angliškai paskaityti. Tai va, jis jau surinko gerokai daugiau atvejų, jis surinko 3,5 tūkstančių atvejų artimų mirties patirčių. Ir kokios išvados, kad nesvarbu, kokią religiją jūs išpažįstate, vis tiek artimos mirties patirtis bus tokios pačios. Irgi įdomus labai momentas, ar ne?
jeigu tai būtų kažkoks vaizduotės žaismas, ten smegenų veiklos rezultatas, tai manau, kad jo ten krikščionis ten vienaip matytų, šitie budistai kitaip ar ne, musulmonai dar kitaip, o čia pasirodo visiškai nepriklauso žmogus tikintis ir iš vis ar jis tikintis, ar jis ateistas, patirtis buvo panašios. Tai va irgi čia tokie jau kaip moksliniai įrodymai, kad tai tikrai nėra pavieniai kažkokių žmonių išsigalvojimai ar fantazijos, ar net tų, kurie ten sugrįžta iš klinikinės mirties, kad jie ten kažkokias sukuria istorijas ar pasakoja. Čia jau toks rimtas mokslinis tyrimas, vis dėlto 3,5 tūkstančio atvejų, tai tikrai yra jau pakankamas kiekis daryti tokias, jau net šiuolaikinio mokslo pripažįstamas išvadas. Ir dar vat ką įdomaus labai Jeffris Longas atrado, neatrado, jisai greičiau akcentavo, tai turbūt ir anksčiau žmonės tą buvo atradę, tai kad dar vienas įdomus įrodymas labai, ir net to patirties, tos patirties jo iš anapus, vadinkim taip, kad visiškai akli, pavyzdžiui, akli nuo gimimo žmonės, ar ne, kurie visiškai niekada nematė nieko, jie neturi patirties regimosios jokios. Jie, kurie patyrė irgi klinikinę mirtį, grįžę, jie pasakojo, kad jie pradėjo matyti. Pradėjo aiškiai, ryškiai viską matyti. Ir tikrai ten aprašomi atvejai su įrodymais, kad tikrai vėlgi čia nebuvo fantazija, iš tikrųjų tai buvo matymas. Tai va, irgi mums visiems pamastymą, ar ne, pasirodo smegenys, kaip mes žinom jo, ten klinikinės mirties atveju smegenys, širdis nustoja plakti, į smegenys nebepatenka kraujas ir smegenys ten po 10-20 sekundžių jau tas encefalograma rodo jau tiesią liniją, kad smegenys visiškai nefunkcionuoja. Tai suprantama, kad ir akis, ir klausa, jokie jutimo organai neveikia, bet tie žmonės grįžę, jie pasakojo, akli nuo gimimo žmonės, jie pasakojo detaliai, vaizdžiai, kaip jie viską matė, būdami toj būsenai. Tai va, tokių tikrai visai įdomių faktų yra, tik tai va, jo, gal čia klausimas, kodėlgi mes, mokslas jų netyrinėja, kodėlgi mes apie juos taip retai kalbam, kodėl jie tokie kaip kažkokia egzotika paliekama. Tai va. Čia mums visiems klausimas, į kurį turbūt reikėtų kažkaip mums atsakyti. Tai va, ir aš tą bandau daryti. Taip, užblokuosiu, tik tai aišku, yra žmonės neadekvatus, turbūt sergantis kažkokie, ne čia jam tikrai ne vieta. Taigi, grįšiu prie komentarų, jo čia buvau šiek tiek užsiėmęs dabar skaidrėmis, tai praleidau, matau, jūsų komentarų jau yra naujų. Aha, Žilvinas rašo, aš po mirtinių gyvenimų netikiu, kūnas miršta ir gyvenimas pasibaigia. Tai va, Žilvinai, bet čia pamastymai, va, ką aš kalbu, ar ne, va, čiagi aš kalbu, čia yra, moksliniai įrodymai, čia ne mano išsigalvojimas, tie žmonės, va, tos, kuriuos jau 2 paminėjau, ar ne, jie rimtai tuo, paskyrė, sakysim, tam savo gyvenimą, iš tikrųjų daug žmonių apklausė, daug kalbėjo ir, va, yra tos informacijos. Aišku, jūs galite sakyti, kad čia dar ne mirtis, ar ne, širdis sustoja, smegenys nebefunkcionuoja, bet vis dėlto tie žmonės, aišku, jie vis tiek po kurio laiko grįžta į šį pasaulį, tai ir mokslas turbūt, ir medicina sako, kad žmogus, klinikinė mirtis, ar čia jau tikra mirtis ar ne, ne šiaip saugiai turbūt sakoma, klinikinė mirtis, nes kai sakoma jau mirtis, tai jau mirtis reiškia, iš tikros mirties niekas nebegrįžo.
Bet va, kas darosi, reiškia, mes jau galim tvirtai teikti, kad pirmos minutės po kūno mirties, tai yra, kai sustoja širdis, kai smegenys nustoja funkcionuoti, vis dėlto vyksta procesai, žmogus išlieka, jis neišsijungia kaip televizorius, ar ne, kaip kažkas mano, kad po kūno mirties sustoju širdžiai tiesiog kaip filmas, va, baigėsi juodas ekranas ir nieko nebėra. Tai ne, vis dėlto, matot, iš tikrųjų yra patirtis, yra tikrai surinkti įrodymai ir čia jau labai tvirti, kad bent jau pirmų laikų po, kaip sakau, sustoju širdžiai, nebefunkcionuojant smegenims, vis dėlto procesai vyksta, žmogaus aš išlieka ir jis netgi mato paprastai, girdi ir suvokia, kas vyksta. Tai va, vienas iš svarbių faktų tokių ir mokslininkai jau dabar prieina vis labiau prie šito fakto, kad sąmonė ir smegenys vis dėlto tai nėra tapatu, kad smegenys tikrai negimdo, neprodukuoja sąmonės, kad sąmonė yra vis dėlto laukas, informacinis, energetinis laukas, kuris egzistuoja atskirai nuo smegenų. Ir tai vat, šitos patirtis be abejo tai patvirtina, kai smegenys neveikia, o žmogaus sąmonė yra, jis vis tiek mato, girdi, suvokia. Taip kad jo, čia pamastymai, čia iš tikrųjų mums visiems, manau, pamastymai. Gal ir tokiam pasiruošimui, jo, vat, kaip sakant, vis tiek anksčiau ir vėliau mes visi susidursim su savo mirtim, tai neišvengiam, ateis tas laikas. Tai vat, galbūt čia ir yra toks pasiruošimas, nu, kad geriau žinot, kas gyvyks, bent jau pačioj pradžioj, bent jau, sakysim, pirmom minutėm po to, kai sustos širdis mūsų. Taigi, einam toliau, komentarų gal yra. Aha, Tomas, taip. Tomas klausia, tai kokios tos patirtis, jo šviesa tunelio gale. Jo, apie šviesą tunelio gale nemažai žmonių sako, nu, ne tik apie šviesą, bendrai apie tunelį, kad nemažai žmonių po klinikinės mirties iš tikrųjų aprašo sugrįžę, po to pasakoja, kad jie pateko į tunelį, kurio judėjo ir kurio gale ten dažnai irgi, kad šviesa matosi. Taigi, eisim toliau. Žilvinas rašo, apie klinikinę mirtį nekalbu, ten kitaip. Jo, tai vat, nu, pakalbėkime, Žilvinai, iš tikrųjų įdomu, tai apie ką jūs kalbat. Jo, ką jūs kalbat, tada ir kaip paaiškinti šitos fenomenus. Ar tai tiesiog, nu, vat, kaip jums atrodo, jo, kad tai kelias minutės dar po kūno mirties žmogaus sąmonė išlieka, o po to, kas po to vyksta, nu, va, įdomu. Aha, čia va žmogus rašo, neperskaitau, sudėtingas kažkoks jo vardas. Aš kiekvieną naktį mirštu. Nu, galima ir taip sakyti, jo nugrimzdimas į sapną. Tai nu, artimiausia turbūt, va, su kuo galim palyginti mirties patirtį, nu, iš mūsų kasdienio gyvenimo, ką mes tikrai visi patiriam. Nu tai va, miegas, nugrimzdimas į miegą, jo, kai mes dar esam čia, šitam pasaulyje, po to staiga kažkur dingstam, ne, kaip prasmengam. Tai turbūt, kad galima lyginti, nu čia kažkaip artimiausia turbūt tai. Mirties patirtį. Jasen, aha, jo, čia iš tikrųjų pas mane gan prastai matosi vardai, tai jau atsiprašau, jeigu neteisingai kažką perskaitau. Jo, žmogus rašo, Alatra TV Lietuva turiu pasiūlymą, Lietuva rašyti iš didžiosios. Ačiū, jo, gal jūs čia ir teisus, iš tikrųjų, turbūt, kad reiktų ištaisyti. Padarysim turbūt tai.
Jo, tai nebeteskim tą temą. Ačiū, kad pastebėjot, iš tikrųjų kažkaip matyt neatkreipiam dėmesio mes tai. Tai jo, aš nepykstu už teisingą, aš tikrai už teisingus pastebėjimus tikrai, kad nepykstu. Už teisybę, kaip sakant, tik padėkoti reikia kitiem, o nepykti be abejo. Jo, tai ką, grįžtam mes prie tų patirčių ir kodėl tai svarbu, kodėl tai svarbu. Taigi mes galim kitaip gyventi ir dar vat jo. Jo, nemato mano komentaro arba primeta, kad nemato. Jo, apie kokį komentarą rašot, gal kažką ir praleidom, tai parašykit dar kartą. Taigi, kągi, aš galiu turbūt dar jums pasidalinti informaciją, ar ne, kas susijęs su artima mirties patirtimi. Tai va, dar vienas žmogus, jo, taip pat gydytojas Olandijoje dirbantis Pim van Lommel, ar Lommel, nežinau, atleiskit, kaip čia kirčiuoti jo pavardę. Jis taip pat kardiologų, dirba kardiologų, tai jis jau tikrai susiduria su žmonėm. Jau kas, o kardiologai tai turbūt dažniausiai susiduria su žmonėm, kuriem širdis sustoja. Jo, jis 25 metus Olandijoje kardiologų dirba ir taip pat susidomėjo šito fenomenu ir apklausė daug savo pacientų, kurie sugrįžo, kurios pavyko sėkmingai atgaivinti. Ir va, iš 300 pacientų 18% iš jų turėjo artimą mirties patirtį. Vat irgi įdomu, ar ne? Įdomus momentas, ne visi juk turi, iš tikrųjų, va, tik 18%, jo, net mažiau kaip pusė iš jų turėjo. Kiti sakė, kad nieko neprisimena, ne? Dažnas turbūt toks atsakymas, kad neprisimena nieko, kas ten buvo, kai jų širdis buvo sustojęs. O va, tik 18% prisimena, turi tą patirtį, jo. Ir jisai suskirstė, kad va, tris požymius, reiškia, turėjo, ta patirtis turi 3 požymius. Praktiškai visi žmonės, dauguma žmonių juos išskyrė, kad tai pirmiausia, tai išėjimas iš kūno, visi žmonės, kai sustoja širdis, tą patiria išėjimą iš kūno. Suvokimas, kad esi miręs. Vat irgi labai įdomu, žiūrėkit, žmogus reiškia, įsivaizduojat suvokti, kad aš esu miręs. Va, tai čia koks vis dėlto tai yra šokas turbūt, ar ne, tokio suvokimo. Stebėjimas kūno iš viršaus irgi praktiškai visi tyrinėtojai, kurie tyrinėja šitas patirtis, visi irgi tą sako, kad žmogus, kai ištinka klinikinė mirtis, dažniausiai jis išeina iš kūno ir pakimba kažkur viršui, ten kažkiek ten palubėj, kaip ten sakoma, pakimba ir iš viršaus stebi, kas vyksta. Na ir taip pat keliavimas tuneliu, nes šiandien šiek tiek kalbėjom, daug žmonių irgi sako, kad jie patiria tą keliavimą tuneliu. Tai va, tai daug iš tikrųjų medžiagos jau daug, bet man tai tas klausimas turbūt įdomiausias, kad jinai ignoruojama, jau čia iš tikrųjų rimta mokslinė medžiaga. Ir kiek dabar skiriama lėšų, kiek dėmesio, pavyzdžiui, šitai temai. Pabandyti vis dėlto suprasti, o kasgi vyksta po tos kūno mirties. Juk mokslas jau taip pajėgus, jau mes galim taip eiti į tą gilintis. Bet dėja, kaip mes žinom, apie ką tik nori finansuojama mokslininkų darbai, bet tik tai ne apie tokius dalykus. Kažkodėl, čia mums visiems turbūt klausimas, į kurį reikėtų atsakyti. O man atrodo, kad tai vienas iš svarbiausių klausimų - atsakyti savo vis dėlto, kas vyksta. Nes atsakius čia kitas labai atsakymas daug ką gali nulemti mūsų dabartinį gyvenimą, kaip mes pasirinksim jį nugyventi, turėdami supratimą, kas bus po kūno mirties. Tai iš tikrųjų labai svarbus momentas. Ir dar ką šitie patys mokslininkai visi
ką jie išskiria, nu, ne visi gal, jeigu teisybės dėlį, aš dabar nežinau ar visi, bet iš jų keletas iš jų tikrai akcentuoja tai, kad žmonės, kurie turi tą klinikinės mirties patirtį ir vat, iš tikrųjų patiria, kad širdžiai sustojus, kai smegenys nustoja funkcionuoti, kai jie patiria visą tai, kad išeina iš kūno, jie stebi savo kūną, jie į tuo tuneliu keliauja, tai po to jie, kai grįžta į žemę, taip sakysim, į kūną grįžta, ne, tai dažnai jų pasaulėžiūra keičiasi ir keičiasi tokia, gerąją pusę, iš tikrųjų tampa geresniais žmonėm, jie tokiais, laimingesniais, jie mažiau to chaoso, mažiau daro dalykų beprasmiškų jie savo gyvenime, iš tikrųjų jie laimingesnį gyvenimą po to nugyvena, tai va. Ko ne psichoterapija, ne? Žmonės ten vaikšto pas psichologus metus, dirba su savim, ar čia vat, kelių minučių patirtis pakeičia, kardinaliai gali pakeisti iš tikrųjų žmogaus gyvenimą, kai jis suvokia, kad jis nėra kūnas, kad gyvenimas nesibaigia su kūno mirtim. Tai va, čia irgi, manau, didelis pliusas. Nereikia metus dirbti, ne, va, galima viens, pabuvai kelias minutės ten anapus ir tu jau grįžai kitoks žmogus. Su kitokia pasaulėžiūra, kitokiam nuostatom. Aha, paskaitysiu jo kitam kanale, matau komentarą vieną, aha. Va, Danutė Bakūnė rašo, visai neblogai buvo, kitas pasaulis, gera būsena. Va, net ir čia, pasirodo, net ir čia yra žmonių, net ir dabar žiūri žmonių, reiškia, kurie patyrė. Tai iš tikrųjų norėtųsi gal ir daugiau pasikalbėti su jumis, jo gal jūs norėsite papasakoti mums visiems to, aš tik tai dar pasižiūrėsiu čia kitam kanale, kas vyksta. Aha, Aulius rašo, nežinau ar tai tema, bet man buvo, kad esu pajutęs kito žmogaus grėsmę gyvybei ir tai pasitvirtino. Manau į temą, tai irgi čia rodo, kad mes vis dėlto susiję su kitais žmonėm, kad mes jaučiam kito žmogaus būseną. Galų gale, kad mes irgi, kai patenkam į tokios, artimas, kai grėsmė iškyla mūsų gyvybė, iš tikrųjų įsijungia mūsų rezerviniai psichikos mechanizmai, mes daug jautriau reaguojame, mes daug ką pastebim, ko šiaip turbūt įprastoj būsenai ir nepastebėtume. Taip, Klaidas klausia, ar jau užkariavot pasaulį? Čia Klaidai kažką supainiojo, turbūt šiandien mes kalbam apie žmogaus, kiekvieno iš mūsų vystymąsi, augimą vidinį, ir tuo aspektu vis dėlto, kas vyksta po kūno mirties, kad tai bandymas suprasti, suvokti, o kas ir patiria klinikinę mirtį, tai iš tikrųjų gali pakeisti smarkiai kiekvieno mūsų gyvenimą, kad tai iš tikrųjų svarbi tema ir tik kažkodėl tai jinai dar gana smarkiai pas mus ignoruojama. Jo, ir Zigmas Vačių rašo, koks tikslas užkariauti pasaulį žmonių. Yra noras, yra norinčių, kai kas nori valdyti žmonės, nori pasijausti to alfa, pačiu didžiausiu, pačiu kiečiausiu pasaulį. Yra tokie, tai visi mes turim tą ego savyje, kuris mums šnipždavo, gerai būtų tokiu būti pačiu jom. Taip, kad visokių čia žmonių būna, visokių norų. Aha, Zigmas rašo, gal veikia telepatija. Aha, čia apie kam šitas klausimas. Taigi, tokia situacija.
to ieškom, žiūrim. Galbūt yra dar kažkokių neatsakytų komentarų. Aha. O jeigu kol kas nėra, tai aš dar galiu papasakoti. Dar yra ir daugiau tų mokslininkų, kurie tyrinėja šitas patirtis. Reikėtų paminėti Ebeną Aleksanderį, neurochirurgas. Čia iš vis įdomus atvejis. Tikrai aukštos klasės neurochirurgas. 25 metus jisai dėstė Harvardo medicinos mokykloje Bostone. Atliko daugiau negu 4000 neurochirurginių operacijų. Tai žmogus toks jau tikras šiuolaikinės medicinos atstovas, tikrai gerbiamas žmogus, kuris netikėjo jokiom patirtim, kol 2008 metais jam ten buvo kažkokia smegenų infekcija ir jis, iš tikrųjų, jam buvo koma ir jis tos komos metu iš tikrųjų patyrė labai ryškius išgyvenimus, tos artimos mirties patirtis, tas vadinamas. Ten tikrai labai ryškiai, jis irgi knygą parašė, papasakojęs yra lietuvių kalba, dabar nežinau, ar yra jo knyga, jūs galite, jeigu įdomu, pasižiūrėti. Ebenas Aleksanderis, dar kartą pakartosiu, vardas pavardė. Tai va, kaip pakeitė žmogų, reiškia, įsivaizduokit, jis tikrai profesorius, tikrai gerbiamas visų, tiek operacijų padaręs, jokiais ten pomirtiniais patirtimis netikėjo. Ir koma, kelios dienos ligoniniai, ta būsena sunki ir kai jis sugrįžo, visiškai kitas žmogus. Dabar jis nuolat visur važinėja, kalbos, skaito paskaitas apie tai, kad vis dėlto iš tikrųjų yra kažkas daugiau, kad mes ne tik kūnas. Ir dar jis vieną dalyką tokį svarbų akcentavo ir toj pačioje konferencijoje interviu jo buvo, kad vis dėlto nėra įrodymų, kad ilgalaikė atmintis saugoma smegenyse. Jis tikrai, manau, toks autoritetas turi teisę kalbėti, padaręs tiek operacijų, kad ir kokią operaciją smegenų darant, vis tiek nebuvo taip, kad visiškai dingtų ilgalaikė atmintis. Taigi galima daryti išvadą, kad ilgalaikė atmintis saugoma ne smegenyse. Tai vėl čia apie tą patį, tie visi faktai, kurie visi renkasi, vis jų daugėja, kad iš tikrųjų mūsų sąmonė nėra smegenyse, kad smegenys greičiau toks kaip centras, reiškia, mūsų sąmonės ir kūno toks, kaip komutatorius, kaip jisai tvarko smegenis, reiškia, šitos dalykus. Taigi, tikrai įdomus dalykai, manau, kas domisi, tikrai verta pasidomėti. Sakau, čia aš tikrai siūlau ne vien iš smalsumo, nes tai gali keisti mūsų pačių gyvenimus, iš tikrųjų gerą pusę gali keisti. Gali praeiti žmonėm ir baimės, ir depresijos, nes taip gali atsirasti prasmė gyvenimo, taip gali sumažėti iš tikrųjų mirties baimė, taip pat čia daug teigiamų dalykų gali būti iš to domėjimosi šitą temą. Aha, jo, čia Aulius su Zigmu, matau, jo kalbasi jam. Taigi, ką dar aš jums galėčiau pasakyti? Pabaigai gal net ir Aleksandrą Žarckų paklausiau ir jisai nemažai kalba apie tai. Jisai gal ne taip kalba, jis kalba jau taip iš esmės, kad vis dėlto po mirties gyvenimas vyksta, bet jis toks daugiau kaip iš filosofinės turbūt
to ligmens. Tai vat įdomi, aišku, man ta mintis visai įdomu, kad po mirties vidinis mūsų pasaulis tampa mūsų realybė. Vat galima įsivaizduoti, vat jeigu jūs pagausit tą mintį, ar ne, vat dabar mūsų realybė, tai va, ką mes matom, girdim mane, vat jūs mane matot, klausot, va, čia mūsų realybė. O po mirties taigi išnyksta šitą realybę, šitos nebebus, jūs nebematysit, nebegirdėsit, bet kas liks. Tada vidinė realybė taps, vidinis pasaulis taps tą tikrąją mūsų realybę. O kas yra mūsų vidinis pasaulis? Tai mintis pagrindė, emocijos, vaizdiniai. Va, šitam pasauliu, kaip jis rašo, kad jo, mums turbūt šitokiam pasauliu teks gyventi po kūno mirties. Jo, pavyzdys sapnai, ar negi, kai mes sapnuojam, taigi mes gyvenam tame sapne, mes realiai iš tikrųjų, man atrodo, kad ten viskas vyksta, nors iš tikrųjų mūsų kūnas jo guli lovai, tamsoj, mes nieko nematom, negirdim, o tuo metu, kai sapnuojam, mes kažkur einam, kažką darom, vyksta veiksmas, va, vidinis mūsų pasaulis va, tampa ta realybė mūsų. Tai va, ką dar Žarskus pasakė, šio pasaulio pagrindas yra materija, anapusinio pasaulio pagrindas yra mintis. Irgi turbūt įdomu, galima irgi su to sutikti, bet jau čia taip jo daugiau iš to filosofinio tokio taško. Tai va, bet daug žmonių, kaip matot, iš tikrųjų daug žmonių yra, kurie domisi, o kurie jau patiria, kuriem jau būna tos artimos mirties patirtis, kurie išgyvena ten tą klinikinę mirtį, tai ir turi tą patirtį jos metu, tai praktiškai visi iš tikrųjų palieka tai jau neišdildoma tokį įspūdį visam gyvenimui ir vat kaip irgi čia tikrai moksliniai faktai, kad tie žmonės keičia savo gyvenimą, jų iš tikrųjų keičiasi pasaulėžiūra, jie tampa brandesni, sveikesni psichologiškai. Taigi tikrai tokie svarbus momentai. Va, Aulius rašo, manau, po mūsų kūno mirties lieka mūsų energija. Energija lieka, taip, energija kažkokia lieka, jo, bet greičiausiai lieka ir sąmonė. Va, tos visos patirtis rodo, kad sąmonė lieka. Tai yra tik tai, kad kitais kanalais ateina suvokimas, va, irgi kas įdomu, ar ne? Va, vėlgi grįžtant prie tų patirčių, kad tie žmonės praktiškai visi pasakoja tą patį, kad jie pakyla virš kūno ir stebi viską iš viršaus. Tai suprantama, kad jie ne akimis stebi ir girdi ne ausimis, o jie stebi viską, va, kažkoks yra kitas, reiškia, tas kanalas informacijos. Tai irgi labai įdomu. Tai va, tai iš tikrųjų tai įdomi tema, manau, prie kurios dar mes galėsim grįžti. Esu matęs demoną turbūt jūs čia norėjot pasakyti ir pajaučiau, kaip jis jaučiasi. Jo, jeigu teisingai supratau, jeigu rašo demoną, tai taip, apie tai irgi pakalbėsim. Tai iš tikrųjų įdomi tema, nes tai irgi visą tai susiję, iš tikrųjų vieną galima susijęti. Vat, kodėl mūsų kartais, vat, kaip ten sakoma, apsėda kažkoks ten velnės demonas kažkokį žmogų. Kodėl kartais girdi balsus tie patys ligane, žinote. Būna toks psichikos sutrikimas, kai žmonės girdi balsus, tai vis dėlto kieno ten balsai, kas ten kalba, tai vis tik iš tikrųjų tai viskas susiję. Tai jeigu mes tą pabandyti susijęti, ar ne, kad žmonės, kurie išeina iš kūno su mirtimo, lieka sąmonė, tai kur dedasi ta sąmonė, kas su ją vyksta toliau, tai iš tikrųjų čia labai įdomi yra tema ir manau, kad mes tikrai dar prie jos sugrįšim, pakalbėsim. Va, ir Jurgita Stankaitytė rašo, aš esu nemiršta. Va, gali būti jo, gal ir taip būti jo.
Bet čia jau, čia kol kas mokslas iki to nedėjo. Kol kas mes kalbam tik tai apie tas artimas mirties patirtis, kurios vyksta, kelias minutės sustojus širdžiai. O kaip ten, kas yra toliau, įdomu, iš tikrųjų, tikrai kaip įdomu, kas yra toliau, kas ten ne po kelių minučių, po kelių dienų vyksta, kelių mėnesių, kelių metų su ta sąmonė, o kai kūnas jau tikrai visiškai galutinai miršta, jau kai nebėra jokių šansų, kad širdis pradės plakti ir smegenis vėl įsijungs. Kačiukas rašo, iš kūno išeiti gali ir nemiręs, tik bėda gali... Jo, toliau nesupratau, ką rašot. Taip, irgi įdomios patirtis. Irgi yra žmonės, kurie sako taip, kad galima išeiti iš kūno ir nemirus. Yra ir tokių žmonių, kurie turėjo tokias patirtis. Ir taip pat yra ir mokslininko prašyta. Tai kągi, aš manau, kad mes grįšim prie šitų temų, nes, man atrodo, tikrai svarbios, jeigu jos bus jum ir įdomios, tai manau, kad tikrai pasikalbėsim. Gal tada greičiausiai sekmadienį kažkurį, gal kitą, gal po 2 savaičių, bet kam įdomu, tai junkitės, tikrai pasišnekėsim. O tuo tarpu tada gero vakaro visiems, iki kitų susitikimų.